35 000 vilniečių Raudonojo šeštadienio metu tvarkė aplinką. Respublikos įmonėse tą dieną dirbo 360 000 žmonių. Už 134 000 rublių produkcijos pagamino garbės ženklo ordino kuro aparatūros gamykla. Užtarnauta poilsio valandėlė. Vienas 1 950 000 Respublikos darbo žmonių dalyvavo komunistinėje talpoje. Į 10-ojo penkmečio fondą pervesta 1 880 000 rublių darbo užmokesčio.